Ir smūgis į vartus, 1-0. Greitai čia pelno įvartį Vilniaus Žalgiris, Ivanas Tatomirovičius. Jo įvartis į Gargždų Bangos vartus, trečiasis šiame A lygos sezone. Galima pasveikinti su tuo serba, galima pasveikinti su šiuo įvarčiu ir Vilniaus Žalgirį. 1-0 greitai pabėga, bent jau minimalių skirtumų į priekį čia. O čia pavojus prie Bangos vartų, muša įvartį Livijų Antalis. 2-0 čia Gargžduose 66-oji rungtynių minutė. Sveikina savo komandos draugo iš Rumunijos žalgiriečiai, švenčia ir pietų ketvirtoji Vilniaus Žalgirio ultros atvykusios šį vakarą į... Ir vėl Žalgiris prie varžovų vartų, dar vienas smūgis ir dar vienas įvartis. 3-0 čia Gargžduose. Na, galbūt jau ir deda tašką šiuose rungtynėse Vilniaus Žalgiris. Klausimas tik, kas pelnė dabar tą įvartį, ar vėl Livijų Antalis, jeigu gerai spėjau pastebėti, tai jis. Ne, Hugo Videmontas čia su kamoliu, jis apėjo Aleksandrą Oksionovą. Na, tikrai nedovanotina ukrainiečio klaida gynyboje. Videmontas siunčia kamoliu. Kovas A lygos aikštėse, Matui Vareikai. Čia proga dar ir pelnyti įvartį Vilniaus Žalgiriui. Ta ir padaro dabar po keitimo pasirodęs Karlo Kamenaras. 4-0 per nelyg jau ir nebešvenčia to įvarčio Vilniaus Žalgiris. Aišku, gali jį tikrai atšvęsti Karlo Kamenaras. Penktosios rungtynės jam šį sezoną A lygoje. Pirmasis įvartis.